Tai prieš keletą mėnesių. Birželio mėnesį. Birželio mėnesį. Mes susitikom džiaz palėpiai. Va, sugalvojom sufotografuoti vieną panelę. Taip. Dviem fotoaparatais. Taip. Iš to paties kampo. Ir palyginti. Ir palyginti. Dviem skirtingom akim ir dviem skirtingom įrangom. Ir pažiūrėti, kas iš to gavos. Taip. Ir pagaliau lapkričio mėnesį. Pusę metų praėjo ir galima aptarti rezultatą. Jo, tie kūrybiniai dalykai iš tikrųjų kitą kartą užtrunka daug ilgiau, negu kad ten visi užsakymai ir panašiai, nes užsakymai tai yra gyvenimas, kuris mumis patraukia nuo savo tų kūrybinių dalių, kurias iš tikrųjų mums yra vienas, kuris yra svarbiausias. Jo, tas liūdniausia, kad tom kūrybiniam iš tikrųjų visą laiką nelieka laiko. Dar plus man vestuvių sezonas buvo, tai toks visiškai atitraukė nuo tos kūrybos. Ir jo, ir tu labai paskesti tame, ką reikia daryti ir kaip reikia daryti. O kad neprarastum to malonumo fotografuoti, tiesiog būtinai yra tas kūrybinis procesas. Ir kartais tik tiek ir užtenka, kai būna kažkokia duobė, ne, kažkoks atstrigimas, tai užtenka tiesiog padaryti kažką nekomerciško sau, su draugu ar panašiai, ir tada jau jauti, kaip tas kūrybinis atsidaro kanalas. Bet tu, pavyzdžiui, man šitą vietą ir pati paaiškink, fotografija yra tavo gyvenimas, tavo yra darbas, bet viena dalis yra kūrybinė kelionė, kita yra darbinė kelionė. Jo. Ir, nu, turbūt sėkmingas tas yra kūrėjas, kuris apjungia šitas sritis ir sugeba vat, kažkaip tikrai. O sėkmingas kame, ką to reiškia sėkmingas tada yra kūrėjas? Aš manau, kiek tu gali nedaryti taip, kaip reikia, o taip, kaip tu nori, tiek yra sėkmės tavo darbe. Nes tu nepavargsti taip. Bet tai čia laimė, nesėkmė gal? Bet tai tas pats. Jeigu tu laimingas, tai turi sėkmingas. Ai, tai tas yin ir yang visumos laimės yra, kada laimė ir sėkmė yra kartu. Jo, iki gai, kaip ten pavadina, kiek ką tu gali daryti, kiek tu tai gali parduoti, nu, aš neatsimenu. Pasakyk, kaip atsimeni? Esmė tame, kad tu pasirai tokį kaip apskritimą ir ten surašai, ką tu moki gerai daryti ir kas naudinga pasaulyje ir kas iš to uždirba pinigus, kažkaip taip. Ir ieškai sąsajų tiesiog, kiek tu gali iš to įspausti. Jo, čia japonų filosofija. Bet ten labai, iš tikrųjų labai geras dalykas, man atrodo, kiekvienas turėtų pasidaryti tokį savo. Tai per tą laiką jokių kitų kūrybinių ir neturėjai? Labai minimaliai. Nu, nes tiesiog tas vestuvių sezonas, jisai, nu, išsunkia visiškai. Ir jo, ir su vestuvim taip yra, kad labai... Dar jeigu tam pačiam mieste daug dirbi, tai tu turi tas pačias vietas ir, žinai, tos pačius kampus, kurie yra geri ir klientas patenkintas, bet tu jau tik, kad tu štampuoji ir kartais tą pačią vietą gali atras kažkaip naujai, jeigu ten ateini visiškai be jokio įsipareigojimo, nes tu gali suklysti. Va čia tas va, visas, kur gali klysti, gali negerai padaryti, niekas nesupyks, jeigu tu negerai padarysi, ne, toks bus tiesiog tau... Nu, nežinau, nu, terapinis, grinai terapinis procesas, vat kaip mane suaugę žmonės labai bijo piešti, nes nemoka. Aš ir pavyzdžiui. Nu, vat, nepiešiu, nes nemoku, bet čia netame esmė, tiesiog, nu, kad išlaisinti tas ribas, perlipti, nu, susifokapinti, jeigu susifokapinti ir tiesiog priimti kažkaip. Bet va, čia yra įdomas tas paradoksas, žinai. Kuo daugiau darai klaidų, tuo daugiau augeris laimingesnis. Jo, that's the point. Bet labai baisu yra. Nu, labai tikrai žiauriai baisu. O darbės su žmonėm jau to kaip ir negali daryti. Taip, tu negali, nes tu turi klientų lūkesčius patenkinti. Negali. Bet tu jo gali lūkesčius dar labiau patenkinti, jeigu tu kūrybiškai tobulėsi irgi, o ne tik darysi, žinai, kaip reikia. Nu, toks užburtas ratas, žodžiu. Jo, bet čia ir įdomiausia, nes mes tada ir darėm kaip ir dėl kūrybos, dėl savęs, bet mes niekad su tavim nekalbėjom, ką tau tai reiškia, kiek tau tai duoda, žinai, kam tau to reikia iš viso, čia, žinai, dėl to, kad aš tipo pasakiau fainą idėją ir tu, žinai, varom, žinai, ar tai yra daug giliau, nu, dabar, kaip tu sakai, dabar papasakau apie tos japoniškus, nes skritulio, ten tos gai, kaip... Ikigai. Nu, o tau kas yra kūryba ir kodėl tu tai darai? Tai man pačiam, tai šitoje vietoje faktas, kad augimas.
Aš daug žiūriu pavyzdžių, aš kiekvieną vakarą žiūriu, jeigu ne filmą, tai serialą. Tuprasia, pas mane yra ir kitą kartą pažiūriu kokias 3 ar 4 dalis serialo, tai jau vos ne 2 filmai, jau sakant, arba pusantro gero. Ir... Bet čia labai gera atmaskė, aš mokau žiūrėti serialą visą dieną. Bet aš jos kitaip ir dabar ir žiūriu. Jo, taip, aš puikiai suprantu, nes aš, man tas pats. Be to viso dar vis tiek žiūriu kokių kūrybinių klipų, aš nesakau, kad aš ten sakau konkurentai, kad dar bet ir tas žiūrėjimas turbūt kitoks, tu matai tą sceną, bet tu matai viską, kur šviesa stovi, kur, nu, tipo, ta visą tu nesivaizdu, kiek aš fotkinu tą monitorių, kiek aš sustabdau žiūrėjimas ir aš noriu taip apšvietimą padaryti, aš noriu taip. Ir, pavyzdžiui, čia va, pasitačiau, čia tas 3 lempas visas skirtingas, čia blogai. Čia blogai. Žinau, kad, man čia, ne, dabar, aš žinau, gal vaizdas ir gerai, jeigu kažkam atrodo gerai, tai žinokit, ne, man negerai. Dabar, aš matau, kad galima dar. Ir va, man tas kūrybinis yra procesas, tai yra mano galimybės, kiek aš galiu nežiūrinti tai, kiek mane vertina, man svarbu, kaip aš save vertinu. Man, aš žinau, jeigu man ir, nu, sakykim, gal gyvenime pavyks pastatyti tą filmą ir jeigu gaučiau auksinę gervę, sidabrinę, gal bus auksinė, gal bus dar deimantinių, aš nežinau, kas bus iki to laiko, jo dar liūtai ten. Žodžiu, nesvarbu, kad ir ką aš gaučiau, aš vis tiek gerą galvosiu, kad aš galėjau padaryti geriau. Bet vat, man kūrybinė kelionė yra vat, ta kelionė į tą nežinę, kuri ir... gal ir skambėjo biškai demotivuojančiai, bet tai yra drive'as. Ta prasme, kiek gali toliau daugiau nueiti, kad jau patenkintas pakankamai, kad išleisti į eterį kažką, bet jau tuo pat momentu jau žinai, kad tu galėjai dar kažką geriau padaryti. Tai yra nuolatinis alkis. O man kūryba yra nuolatinis alkis. Aš noriu visą laiką daryti, kurti kuo daugiau, kad galėčiau sau leisti daugiau išleisti į eterį. Man patinka žmonių reakcijos, man patinka, kad ir pakomentuoja, man patinka matumas, man patinka daugiau prenumeratorių. Aš iš to pinigų negaunu. Dopaminas tiesiog. Taip, dopaminas. Vat klientas ateina, vat ten, tai o, va, fainai, gerai, apsiemam, taip toliau. Ir aišku, tie kūrybiniai irgi darbai ten nusitėsi, bet kuo aš geresnis, man lygiai tas pats, kuo aš geresnis čia jaučiuosi, kuo tvirtesnis čia jaučiuosi, jeigu man tik statistika... Aš nesikiu ten, kad 10 000 pamatytų, man užtenka 500 pamato. Aš blogai jaučiuosi, jeigu tik tai 80 pamato. Nu, turbūt bent ir ženglis skaičius, jo. Okay. Ir aš kitokai nesprūmau, kodėl šitą pasižiūrėjo pas mane 42 000, o šitą ten, nu, ten 2 000, 500 man yra ok, 80 man yra blogai, bet klientas toliau mane užsako. Ir mano gyvenimas dėl to nepasikeičia blogesnis, ten ar geresnis patampa, bet čia toks vidinis, vat, aš tą darau ir man čia yra fainai, mano akis tobulėja, mano matymas gerėja, mano kažkas yra gerėja visą laiką, nes aš visų pirma ne dėl to, kad aš gaunu galbūt brangesnius užsakymus, aš juos gaunu. Tiesiog vyksta. Tai vat, man kūryba vat, visame tame ir yra procesas, kad aš ten treniruojuosi, o čia išeinu varžybas. Nors tą, ką mes naudojam kūrybai, mes dažniausiai reklamą net nenaudojame. Šiaip, iš principo, mes daug daugiau savęs parodom per kūrybą ir drive'as didžiausias yra čia. Va čia įdomus toks momentas iš tikrųjų, nes ta kūryba jau nebūna tokia rizikinga ir užsakovai dažniausiai jam nu, pasirenka vis tiek pagal tą portfolio, neturodai tos rizikingus kadrus, bet vis tiek užsakovai nori tokio, nu, biškį saugesnio varianto toks, kad šiek tiek neįsišokti ten labai ir taip toliau. Nu jo, įdomu. Galbūt tas yra, kad darbinės sritis mus riboja, o jo, kūrybiniai mes galim ne šiaip kad klysti ar pasiekti, bet ten niekas, va čia ko gero laisvė. Ta kūrybinė laisvė, tas laisvės pojūtis. Nors, pažiūrėjau, ką, užsakymuose, ko gero, ką tu nelaisva. Nu, kaip ir darai. Kaip ir... Darai, bet tu, jeigu turi kontaktą su to užsakovo, tu kalbėsi, tu vis tiek matai, koks žmogus tas yra mentalitetas ir kiek jisai bus laimingas arba nelaimingas, jeigu tu tokį ir tokį rezultatą deliverinsi, nu, žinai.
vis tiek tave labai įtakoja, ypatingai, va, tu ne toks jautresnis žmogus irgi labiau įsijauti tą žmogų ir nenori nuvilti jo paskui, ne, ar išmušti iš to komforto zonos, nori, kad jam, nu, jis būtų happy, ne, kad kažkaip, aišku, ir tavo finansinis rezultatas nuo to priklauso. Aš galvoju, iš tikrųjų, pabandyti tokį variantą, kaip, tokią kaip grupelę nuotraukų, tokių grinai kreatyvinių, šalia to viso paketo, nu, įgyvendinti tai, ką reikia, ne, kaip reikia, ir šalia pabandyti tokį mini paketą, tokių, nu, kur šiaip gal ten labiau sublūrę, ar ten dar kažkokios netokios tvarkingos tos nuotraukos, bet tiesiog kaip dovanų pasiūlyti ir pastebėti reakcijas, kokios jos bus ir kaip tas klientas reaguos ir kiek jisai gali išeiti iš to komforto zono, žinai, ar jis įsikels ten tą nuotrauką, ar tik tvarkingas įsikels, nu, toks jo. Matai, yra kur gali klysti, gali, nu, kur, dabar sakai, gali kur bandyti virš ribų eiti, o kitur kur nėra. Nu, tarkim, mano srity, kaip video srity, ar ne, nu, aš reklamoje nelabai iš tų ribų išeisiu. Ne, jo. Jeigu tai yra, tarkim, tam tikras stilius, tai taip, ten yra riboja. Taip yra kreatyvinė reklama, viskas ok, joje galima ten, kaip sakant, ir daugiau. Kur fotografija, menas visą laiką yra welcome, nu, priimamas. Ir žmogus panaudos, nepanaudos, ne. Oi, ne, nu, ta prasme, jau vien iš to, kaip kalbėjo mane, kaip fotografuojam, ir koks yra skirtumas, nu, galėsim gal apžvelgti irgi tos skirtumus, kaip aš žiūriu, kad gerai atrodytų portretas ir kiek tu žiūri, kaip gerai atrodytų erdvė, kaip šviesa ir visa kita. Man kaip vestuvių fotografijai pagrindė, tai labai aktualu tiesiog, kad nuotaka gerai atrodytų, kad tai nebūtų kažkoks kampas, kur man galbūt labai labai įdomus ir unikalus, bet ta šviesa gal ten išryškintų per daug tekstūrą veido ar dar kažką ir aš žinau, kad moteris dažniausiai nebūna patenkinta, žinai, tokiu rezultatu. Tai vat yra labai tas, aš jaučiu, kaip mane, nu, tikrai įstumė į tuos rėmus ir aš paskui jau tų savo gražių kadrų negaliu, žinai, išpildyti. O kaip su vyrais? Jo, su vyrais paprasčiau. Kažkaip jie ne tokį reiklus. Bet kaip ir, pavyzdžiui, dabar klientas, va, ką rinktus, ar ne, iš vienos pusės, jam beveik vienodas. Nu, dabar su jas tokios, nu, labai artimos. Nu, ne, labai nuotika kitokia. Man, pavyzdžiui, šita, aš tos nesirinkčiau, nes jau man truputį per awkward išraiška yra. Šita labai saugi išraiška. O man kaip tik čia yra, va, lėlė tokia, jinai, va, tokia, kaip sakyčiau, dai kažkoks, va, toks, va, jo, čia, jo, jo, čia, va, bet atrastas, va, kur, va, toks, va, jo, čia gilesnis, o matai, aš kaip klientas ar klientė, aš nežinau ką, nu, va, tam reikia ko gero žinutę atrasti. Jo, aš, pavyzdžiui, šitą įsivaizduoju, kad žmogus pasiliktų asmeniniam archyvui, o šitą galėtų dalintis. Nes tiesiog nuotika saugesnė, šitą jau gal šiek tiek per daug provokuojantį, gal irgi jo, va, į tą AI type, cyborg kažkokį ten... Panašumai. Jo. Va čia labai aiškiai pasirodo su šita ir su šita, ne? Nu va. Kiek tu pas mane praktiškai to užrašo, aš tik kaip kur palikau užrašą, nes kad būtų. Iš esmės tai man netgi maišė jisai. Aha. Kompoziciškai. O pas mane čia daug daugiau triukšmo kompozicijos, nes čia ir turėklas, bet... ir ta siena. Nors formatai, man atrodo, neformatai šitas objektyvai panašaus mes rinkomės. Nu, mano atitikmuo ten buvo panašus, kur ir tavo, ne? Bet vat, tu iš toliau taip, o aš iš arčiau vis tiek. Toks... Va, ten mano buvo iš arti. Čia atvirkščiai, mano yra iš toliau, nu, nes aš norėjau, aš iš toliau dėl ko, nes aplinka. Taip, taip, taip. Man visuma, tavo vėlgi, va, portretas, kaip tu sakai, žinai. Portretas, ir aš praktiškai net neturiu šitoj vietoj, kad visų ūgių būtų. Toksai, jo, nes ta šviesa komplikuota ir aš labai jau koncentravausi, kad gražiai tas veidas, žinai, susišviestų. Žinai, dėl to apšvietimo ir koncentruoti, ir kad veidas, nu, ten jau nesvarbu, kaip gavos, nes yra visuma, o. Nu. Jo, aš tai labai panašiai. Va čia yra jau daugiau, va, panašumų tarp jų abiejų. Čia gal galima apie fotikos skirtumus. Kaip tau sekėsi, pažiūrėjau, sufokusuot tokiam low light? Šitoje vietoje, mano modelis, tai aš beveik nieko nedariau, kad gautųsi mano nuotrauką. Aš tiesiog, aš paėmiau ir paspaudžiau. Man labai sunkiai. Jau tas...
Fuji, kad ir kaip man fainai tie visi pustoniai ir tas gylis ir tikrai jisai labai, labai, labai malonus fotoaparatas tamsuoj, nu per sunku su juo jau, jisai stenį ten vos pagauna tą fokusą, tikrai komplikuoti. Nu, Sony yra greitis. Jie tą akcentuoja ir tas iš tikrųjų tas ir teisinasi, nes daug dabar gamintojų gali pasigirti apie tai jau fokusavimas, jau greitą, jau fokusavimą mes turim, kaip sako, taip, taip, taip. Bet realybėj būna va tokie va pavyzdžiai, ne? Aš ką pastebėjau ir su praeitom, tai kontrastingumas spalvų. Sonia kažkodėl turi didesnį tokį. Didesnį ir man tas ne visą laiką patinka. Dabar va, Fuji šitas turi tą minkštumą tokį. Tokia nuotika tarsi su juostiniu daryta. Ir to greino nėra daug. Nėra, kad jis mestų tą greiną, bet nu, vat, koks toks yra toks švelnumas, minkštumas. Ir tie, tos spalvos jos yra, jos tikros, grinos, bet jos nėra taip priekiančiai. Nu, va, tie gal perėjimai, ne, tie pustoniai, jų labai daug ir tas man nu, tikrai labai, labai užkabino. O čia soniukas, nu, jau man biški riekia. Man toks... Ir veidas skaido, ir čia petis tada skaidimas atrodo. Nors, pavyzdžiui, jeigu džinsai va čia matosi, ar ne, va tą dalį, fain. Aplinka, ar ne, fainai. Žmogui, sonė... Jo, ne, va, nedėkingas kažkaip. Ir dažnai ir odos... Tiem tonams Sony nėra labai dėkingas. Bet kad šitas pas mane jau sinetonis. Visi jau... sako, kad ne, tai čia galima, negalima nustatyti tikrai, jeigu tavarsime, nu nėra tas pats, Nepirktų žmonės tų kitų fotoaparatų, jeigu būtų tas pats. Nes yra žmonės, kurie ateina į Sony ir jeigu va, tu portretai, ne su žmonėm daugiausiai ir ne, back to Canon arba back to kažkas, tai... Nežinau, Nikonas, nors dabar miršta Nikonas labai. Ir to sakėjom. Nu, aš, pavyzdžiui, matau, kad Fuji labai atsigaivina. Nes tikrai nuostabus fotoaparatas, aš pasakysiu, aš visiškai jį naujai atradau ir nesitikėjau ir nesuprantu, kodėl jis toks, nu, nežinomas, overrated, kaip ten vadinasi, underrated, tiksliau. Nu, tikrai. Nerealus. Aš skaitau, kad Fuji labiau yra skirtas žinančiam, ko ieško. Jo, nu jis nešinės yra šitas. Nes Sony gali rinktis dėl greičio, jis robotukas, jis ten tek, už tave daug ką padaro. Taip. Ir tau ten nebent patinka spalvos arba ne. Canonos, kaip visą laiką mes sakom, nu, spalvos. Spalvos. To pačiu ir kaina ateina, ar ne? Sony irgi turi kainą, bet Sony už tave daug darbo padaro, ar ne? Jo, bet matai, vat, pavyzdžiui, vestuvėm, aš vis tiek rinkuosi ir dirbu su Sony. Dėl greičio, dėl fokuso low light'e ir jo, ar viskas fokuse, realiai tu darai 10 kadrų, ar ne, tak high shutter'i, viskas fokuse. Kur su Fuji, gal ten naujesni modeliai, okay-ish. Bet nėra taip. Bet studijos darbui, portretui, reklamai, ko gero jautum. 100%, nu, dabar jau mano svajonė yra va šita, va, su kurio fotkinau, GFX, 100S, studijoje amazing. Tiesiog nu, nuostabus portretai, gal aš nemoku paaiškinti, tikrai atrodo, čia sako, nepriklauso čia nuo technikos, bet pasirodo priklauso. Nu jam, nu tai perbėgam tada daro. Saukiai, čia pas mane gavosi tokia biški seksi, o pas tai jau tokia žaisminga, ar ne? Nu man vis tiek, žinok, pavyzdžiui, dabar žiūrėt, man per daug kontrasto. Aš taip noriu net jau niešti ranką, kad lower contrast. Nu ta tokis, jo, jis duoda Sony tokį digital. Va, nu ta, va, čia, va, tiksliau, čia va artimesnės tos viena šalia kitos. Nes ir čia seksi, ne? Nu, ok, bet vat, ką tu vat, šitoj vietoj iš perspektyvos va, matai, nes vat, čia gaunasi dabar ties, mes kalbėjom prieš tai, kad dabar jau pas mane daugiau groja žmogus, negu kad visa bet aplinka. Bet vis tiek, man pas tave, pavyzdžiui, plytos dabar tiek pat aktyviai, kiek jinai yra. O pas mane toksai, nu, gan išsiskiria, ne, tas backgroundas. Jinai taip atsiplėšia gan stipriai. Ir man patinka, aš daug to bokę naudoju irgi, kad atplėšti tą žmogų nuo to backgroundo. Tas yra, čia toks paradoksas, nes dažniausiai eini į tokias labai gražias vietas, ta, ir fotkini ir jos tokias visiškai blurry ir tada, tai kam čia eidžinai atrodo, bet
Nu vis tiek tu, kad ir blurį, tas fonas, tu gali suprasti, kas ten vyksta. Ta nuotaika perteikia, ta emocija perteikia, ne? Kad ir užmaskuota, tu kažkiek palieki tam žmogui akiai fantazijos. Nu čia gal daugiau jo irgi kaip tapyboj. Nes tapybą studijavau irgi būdavo tas labai svarbu, kad kas prieki tu ištapai, ne? O backgroundas biški taip, kad tiesiog atsiskirtų. Negali vien tisai būti rėkti visos kompozicinės dalys, negali vien tisai rėkti vienodai, nes tiesiog akis nebežino, kur eiti. Nu taip, nes, pavyzdžiui, aš ir neturėjau kučia bokiai ištraukti, bet jo. Ką aš norėjau pasakyti, kur prieš tai buvo nuotraukos, ar ne, ten aš žaidžiau su aplinka. O tu čia aplinką kitaip panaudoji. Nu, teisingiau, bet vėlgi, čia jau naudojasi aplinką, bet tam... Suprasti teisingiau, čia up to you, žinai. Ir va, jau čia jos yra panašesnės viena šalia kitos, jeigu šitą ir šitą man. Tiesiog aš tenėmiau aplinką, kaip va, kažkojo tai šalia istorija. Vėlgi, kaip mes turim ten su turėklais, ten visa kita, ar ne? Tai va čia vėlgi tas pats va brožas pasireikia. Ten ir viršuje yra muzikantas. Aš tokį norėjau, tokį užuominą, kad ne šiaip, kad čia yra vieta. Va, ir čia va, sakykime, jos žvilgsnis yra tas pats. Realiai, tik tai vienas yra į kamerą fokusuotas, kitas kažkur žiūri. Tai va, mano, va, kokią mintį duoda, ar ne? Va, sakykime, kokią žinutę gali duoti. Čia yra žmogus, savyje, o čia žmogus aplinkoje. Jo, čia daugiau tos istorijos. Va, čia jau susideda iš tos kompozicijos, va tos istorijos. Ir tarkim, ir atsimenim, man atrodo, ar ne šitą ir žiūrėjo ir jinai pati, ir sakė, aš net nežinau, kurią rinkčiausi. Va, čia yra tas momentas, kur net žmogus nežino, kurią rinktus. Gal to reikia dabar dvi, aš tai darau koliažus, nes irgi negali išsirinkti, reikia daug vienoje vietoje, kad būtų. Batukai čia, batukai čia. Nu, aš turiu batukus tik tai čia. Nu, bet iš esmės abi pasakoja tą pačią istoriją, ne? Nes matyti tos suknelės, tokios vakarinės kampas. Jaučiasi tas glamūras, jo, ir kad jinai basa, ir kad jinai... Nu, man labai patinka tas toksai kontrastėlis irgi, vat, kur glamūrinis kažkoks aspektas ir ten kažkoks biški punk. Arba ten kaip būna irgi su ta slip suknelė, ten kur nors ant šalygas pa pizza valgo, toks po vakarėlio. Atrodo mikrosekundžių skirtumas, nes nu, jinai taip pat atrodo petys, tas pats polinkis. Bet aš visai kitą tokį pasirinkau. Čia tuo pat metu fotografuoti. Toks jausmas, kad jo, aš čia visiškai papačiu ir toks skirtumas. Kaip sekundės reikalas. Irgi žmogu, kurią rinktis, ar ne? Jau. Taip, viena yra tokia labiau kuklesnė, santūresnė, ar ne? O kita tokia labiau moteriškesnė, seksualesnė. Ne, va šita jau labiau ta femme fatale. O pas mane, nu man tas rankų judesiukas, jis toks labai labai innocent irgi pasirodė. Kaip toks žavus. Mėlesnė. Šitą pažiūrį, šitą. Man šitą. Bet šitą tikrai, nes akis. Akis, ne akis. Nu, čia, žiūrėk, vėl. Gerai, man, aš kartu sakau, man nepatinka, kad tu nukirpai kojas. A, va matai. Ne, aš užkarpimą kojų ir rankų, bet vietoj ir laiko. Aš galėčiau dar pakarpyti, tada gal būtų geriau, bet tada alkų nekirpsis. Iš vienos pusės, jo. Išteisink savo kirpimą, kodėl šitą? Aš mėgstu gatvarkę, chaosą, tokį tvarkingą chaosą. Jis vis tiek yra, pas mane tvarka yra viso bendroje kompozicijoje, nes va ir taurė vietoj, ir batukai matosi, ir tada vėlgi aparatūra, tas grafofonį Kolumbiją. Aš vėlgi, aš visą tavą Kolumbiją. Bet man, žinai, kaip vis tiek, nuotika, kad jis eina čia. Vyksta daug veiksmo ir tada išeina. Aš taip. Į šitą nelabai grįžtu. Jeigu būtų biškį daugiau ir tada toksai truputį užsilenktų ir grįžtų į tą. Nemanai? Nu čia mano nuomonė. Gal, bet tada daug būtų informacijos, matai, šviesos ir apačioj, ir viršuj, ir per centrą. O dabar kaip ir du atskirimai labiau tokia gaunasi. Ir tada va, yra Kolumbija, ir tada va, aš apačioj, va, nes daugiau vaizdinio triukšmo yra apačioj negu viršuj, bet viršuj yra balta spalva ir ne kaip ir tokia... Nu, atsveria, jo, yra kažkas. Tai va tik tai tiek. Nes tada jau ta vidurinė dalis jau nebe tokia yra svarbi.
Tavo pusėje, pavyzdžiui, yra... Aš tris taškus semiau, aš pirmojo toksai trikampiukas. Ir gan saugus tas įstrižas toksai paguldymas, manau. Nu vėl pas mane mažai aplinkos šitoj. Bet pas tie akis, pas tie gyvos akis. Portretas, jo, man svarbiausia ta nuotika. Ne, ir kažkiek aš tų elementų įdedu, kad ta istorija pasakotųsi. Mm-hmm. Bet jo, aš mėliau tada įdėčiau šitą portretą ir tada šalia, kaip koležą, įdėčiau kažkokį tai aplinkos elementą. Nu, va taip, jo, kapotai. Mm-hmm. Portretas svarbiau. Čia toks vaizdas, kad jinai pozavo tau, bet aš užfiksavau, kaip jinai pozavo. Mm-hmm. Nors čia to pat momentu, va, žinai, va, žmogus istorija iš dviejų kampų. Ir tarkim, aš suprantu, kad vestuvėse istorija pasako, kad vestuvė yra labai naudinga du fotografus turėti. Jo, labai. Nes, va, pavyzdžiui, šiuo atveju, jeigu būtų vestuvės ir būtų du kampai ir vienas tik momentas. Mhm. Nu, du būtinai. Jo. Ir video gal net tiek yra svarbu turėti du, pavyzdžiui, filmuotojus, bet fotografijai... Jo, video tu gali judėti ir daug paimti. Mhm. Nes video tada yra viena mintis, vienas kampas, vienas kadras. Nes kitaip būtų dubliavimasis. Yeah. O fotografija būtų neišpasakota istorija. Kur, mm-hmm. kas, su kuom. Nes ten jau žiūrima, nu kas, vestuvių yra albumas. Portretas yra viena nuotrauka. Realiai. Dėl vienos nuotraukos mes renkamės. Taip. Okei, okay, turim barą. Tai, va, mano atvejs. Mhm. Toks tavo atvejs. Mhm, gal kažką parodyti savo. A tai aš jau, jinai jau pas mane užima visą vaizdą. Mhm. Man čia labai svarbu buvo, atsimenu, kad jinai būtent taip atsigultų, kaip aš norėjau. Labai laukiau, kol vat, būtent šitą tokią pozą pagauti. Tiesiog tas toks trikampiukas ir tada taip, nu... Mhm. Bet vėl, kadangi man svarbu, kaip gražiai atrodytų, ne, pas tave gal daugiau pasakosi kažkokia tai vėl į veiksmą daugiau, nei ten tiesia tą ranką ir kažkas galbūt atrodo tuo įvyksa, ne, arba gal jį padės tą galvą. Čia kaip jinai pas mane jau lyg tai pastebėjus kažką, lyg pasiruošus jo. Kažkam, vat tarkim, vat čia taip, toks... Taip, tai vėl matosi labai tas, kad tu pasakoji istoriją, o aš žiūriu, kad kuo į gražiau figūrą atskleisti. Tiesiog. Čia aš nemažai, man šitie vieni turbūt labiausiai patinkančių kartų. Jo, čia aš ėmiau va, tą šviesą, kurią tu pastatėjai, kurios aš šiaip nejaučiau. Tai man labai patiko. Ir čia va, apie tą nebijojimą klysti. Nes veidas man kaip susišviečia nėra idealu. Nu, kaip sakant, kiekvienas turi savo geriausią kampą, ne? Mhm. Ir kad atskleisti portreto ir veido bruožų, tą visą nu, gražumą, čia not the best choice. Bet visa tai su aplinka, nu, nerealiai gražiai man žiūrėsi. Tiesiog ta visa, nu, pasakojasi istorija tokia. Bet čia dar pastebėk, ar čia tavo... Tvarkymas nuotraukų, spalvos, kontrastas, jis mano tokia šviesesnė, tokia daugiau HDR-o. Mhm, jo, aš jau čia šiek tiek prigesinau highlightus, jo. Mhm. Va čia va, pas tai yra teisingiau su šviesoje įsikompiliavusi. Dabar čia daugiau išnaudoji šviesą. Matosi, bet, nes nu, tikrai labai gražiai palei plaukus ir palei veidą krenta, dabar veidas matosi. Mhm. Per vestuvės aš gal taip jau labai atsargiai daryčiau. Bet man šitas iš tikrųjų, va, sakau, man ir padėjo imti tas tokias, kaip tu sustatytą šviesą. Ir šitos kompozicijos man vėliau padėjo jos. Aš būtent šį sezoną tikrai daugiau, va, sakau, parizikavau ir turėsiu tą atskirą paketėlį, kur tokios rizikingesnės tas nuotraukas ir teisingas, tai kaip reikia, bet ir tokias vat, kažkokias biški. Ok, tai vat šitą vietą, žiūrėk, ką mes iš šito viso iš tikrųjų, kokios mūsų pamokos, ką tu vat pirmo pajūti? Nu, man pamoka buvo tikrai, kas man prasilaužė daugiau rizikuoti su šviesa. Tiesiog,
nežiūrėti, kaip gražiai ten idealiai veidą susišviestų, bet labiau su šviesa nuotaiką formuoti nuotraukos. Dar labiau supratau, kad Sony gal visgi ne mano meilė gyvenime. Gali būti, kad teks pereiti ir persipirkti visą sistemą, kas irgi būna skausminga fotografija ir sudėtingas procesas labai. Tai jo, tokių pamokų. Nu ir kad Fuji tiesiog yra kažkodėl nuvertintas visų ir nepakankamai žymus ir nepakankamai populiarus. Tiesiog nuostabus tikrai fotoaparatai, nu, tobu. Na, aš tai, pavyzdžiui, man tai matai, man vat kas įdomu, vienas dalykas, taip, aišku, apšvietimas, nu, visame kame visą laiką yra tas žaidimas, bet aš asmeniškai dabar tiesiog, tarkim, jeigu viena pas mane klientas ir sako, man reikia papasakoti istoriją, vaizdu, ir aišku, vat, vėlgi, koks yra jo fokusas. Mhm. Žmogus, jo emocija, žmogus aplinkoje, koks yra ryšys. Čia matosi, kad aš, jeigu man žmogus sakys, man svarbu įlysti jo vidų, ar ne, tai aš, aišku, aš dabar kalbu jau, kaip aš jau žinau situaciją dabar. Iki šio workshopo galbūt, žinai, net nepaklausčiau tam tikrų klausimų. Dabar man reikėtų papasakotum istoriją. Ok, ir aš pasakau istoriją. Savo požiūrį. Tai čia yra man mano pamoka, kad, sakykim, tas pamatymas, kaip tu matai, ką tu matai. Mes esam labai kitokie žmonės ir mes labai kitokį vaizdą matome.